Kaip matot, gitarą grodami, išgaudami tiek vieną garsą, tiek kitą garsą, kažkur kito yra kažkoks atstumas. Gali būti mažesnis, didesnis atstumas, labai didelis. Ir tarp garsų atstumas yra kažkaip tai matuojamas. Ne? Tai tarp garsų atstumas matuojamas, prisiminkite, iš mokyklos laikų turbūt girdėti tonais ir pustoniais. Pats mažiausias atstumas tarp šalia esančių skirsnių yra pusė tono atstumas, pustonis. Jeigu per vieną skirsnį reiškia tonas, čia būtų pusantro tono, du tono. Ir visa muzika atstumai tarp garsų sudėlioti tonais ir pustonis. Mes mokinsime įvairias gamas, kurios irgi turi tam tikrą seką. Tarp vienų garsų yra pustoniai, tarp kitų yra tonai. Nes iškyla klausimas, pavyzdžiui, grojant gamą, do, mi, fa, sol, si, do. Ne? Čia yra do garsas, čia yra re, o koks yra per vidurį garsas? Ne? Per vidurį gali būti paaukštintas do garsas arba pažemintas re garsas. Bet tai mes kitoje pamokoje pakalbėsim. Tai prisiminkite, kad garsai tarp atstumai tarp garsų matuojasi pustoniais ir tonais. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.